Sibet, lošimo automatai. Sibet, lažybos. Sibet, ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Su Itaka pasaulis gražus. Labas rytas, su jumis laida Švarus miestai, švari Lietuva, aš Justė Zinkevičiūtė. Šiandieną mes keliaujame po ežerais, draustiniais ir piliakalniais garsėjantį Alytaus rajoną ir domimės, kaip dzūkams sekasi gyventi švariai ir tvariai. Pirmoji mūsų stotelė – Punios miestelis, kuris yra ne tik Švento Jokūbo piligrimo kelio, bet ir visos Lietuvos kraštovaizdžio istorijos perlas. Tad mes pradedame laidą, likite su Lietuvos ryto televizija. Punios piliakalnis yra vienas didžiausių ir gražiausių Lietuvoje. Pasakojama, jog čia stovėjusi kunigaikščio Margirio pilis, vadinta Pilėnais. 14 amžiuje čia įvykęs garsusis Pilėnų mūšis, kai pilies gynėjai nutarė verčių žūti liepsnose, nei pasiduoti kryžiuočiams į nelaisvę. Nuo piliakalnio taip pat atsiveria nuostabi panorama. Platinemuno juosta Punios šilas Punelės upė. Planuojama, kad artimiausiu metu laivų keltų jau bus galima patekti į kitoje Nemuno upės pusėje esantį Punios šilą, kuriame daugiau nei 100 Lietuvos raudonosios knygos rūšių augalų, pilkapynai, ilgamžių ąžuolų alėja. Ir tai tik viena iš daugybės jūsų dėmesio vertų stotelių Alytaus rajone. Šalia manęs Alytaus rajono meras Algirdas Vrubliauskas. Labą dieną. Labą dieną. Tai esate išties labai gražus Lietuvos krašto meras. Papasakokite, kuo Alytaus rajonas gali pasigirti, pasididžiuoti. Lengvas ir sunkus klausimas, iš tiesų daug ko. Tai pirmiausia, aišku, gražia savo gamta ir žmonėm. Apie 80 turim ežerų, labai daug įvairiausių lankytinų vietų, 11 seninijų, kuriuose iš tiesų ir veiklos, ir žemės ūkio, ir pramonės, bet jie visa yra, sakyčiau, beveik visa draugiška aplinkai. Laukiam didėjantis gyventojų skaičius, kad ir ne po daug, bet kai daug kur Lietuvoje jų mažėja, tai pas mus didėja ir ukrainiečių turim. 150. Ir, aišku, upė Nemunas, kuri dalina rajoną maždaug tarpus, taip sakant, tarp Nemuno abiejų krantų randamės. Iš ties esate upių, ežerų, vandens telkinių, ar ne, kraštas, tai juos ne tik saugote, bet ir valote. Prie Simno upelės arba upė mes valom mikrofitai, makrofitai, ten tokie visokie, reiškia, augmenyje, kuri vis tiek dėl organikos, dėl trašos, dėl trešimo, galbūt per didelio, paskui bambenos vaga valoma. Taip, tas ir atrodo, ne visai tokie dideli dalykai, ne visiems dar žmonėms tas gal aiškiai suprantama, bet tas būtina daryti. Alytaus rajono patrauklumas – tai išskirtinis kraštovaizdis, išvystyta moderni infrastruktūra ir, mums aktualu, švari aplinka. Vis daugiau jaunų šeimų čia grįžta, pabėgę iš didmiesčių smogo ir triukšmo. Gyvenimo kokybė iš tiesų keičiasi ir tai yra normalu, nes jis per tiek metų labai daug investavim, pavyzdžiui, tik į kelius. Per 4 metus, mes vat, dabar jau 4 metai prasidėjo, mes investuosim virš 30 milijonų. Punios seniūnija kaip tik tai mus gražiai jungia čia, per seniūniją eina kelias nuo Alytaus iki pat Harmony Park. Tai čia pėsčiųjų dviračių takas, kuris jungia labai daug savivaldybių. Ir didelis atstumas, tai kad žmogus su dviračiu arba pėsčiomis galėtų pasiekti čia per miškus, per Nimajūnus, pro Birštoną. Į sodus, va šiais metais didelis projektas, pradedam suprojektuotas į Dzūkijos ir Vyturėlio sodus. Stojant paspirtuką ar sėdant dviračiu ir saugiai nuvažiavai ir netaršiai. Didžiausia seniūnija yra mūsų aplink miestą, Alytaus seniūnija, 5500 gyventojų, kad jie galėtų į darbus ir iš darbo pasiekti nebūtinai automobilių, bet ir tokia taip moderneta, netaršia priemonė. Tai ir kiekvieną čia kaimą ir gyvenvietę galėčiau minėti. Kodėl yra verta aplankyti jūsų kraštą? Nu, kad jis yra nuostabus ir gamtiniu požiūriu, ir architektūriniu požiūriu. Tai daug ką galima pamatyti. Butrimonis vėl. Kaip tik šiais metais atidarysim Berenson krepšinio
motinai vadinamai, kuri sukūrė moterų krepšinio taisyklės. Aišku, išvažiavusi į Ameriką, bet jinai kilimo iš Butrimonių. Tai ten vėlgi gyveno ir ypatingai labai daug žydų gyveno. Dar totoriai gyvena, lietuviai, muziejus, va tik atvers duris trijų tautų. Netoli už 10 km vėl Pivašiūnai. Garsi bažnyčia savo atlaidais, vėlgi vis labai daug sulaukiam turistų, piligrimų, Skrynios kalnas, kur kažkada pagonys buvo krikštijami. Žodžiu, įvairiausių mes turim dalykų, kuriuos galim parodyti. Na, o dabar apsilankysime moderniame Alytaus regiono atliekų tvarkymo centre, kuris pirmasis Lietuvoje pradėjo perdirbti maisto atliekas. Čia gamina kompostą, dėl kurio rikiuojasi eilės ir turi unikalią virtualią mokymosi klasę. Bet apie viską nuo pradžių jūs tai papasakos centro komunikacijos vadovė Aldona Jankauskinė. Mes turim vienus moderniausių Europoje biologinio apdorojimo įrenginius. Tuose įrenginiuose yra apdorojamos biologiškai skaidžios atliekos, tai yra įvairios šakos, lapai, žolė ir visos kitos. Ir svarbiausias dalykas, kuo mes esame išskirtiniai Lietuvoje, tai mes apdorojame maisto atliekas. Ir iš visų šitų biologiškai skaidžių atliekų mes gaminame energiją, kurios užtenka visam mūsų šitam dideliam kompleksui ir mes dalį tos energijos dar parduodame į rinką. Ir į rinką mūsų parduotos energijos užtenkam 200 vidutiniško dydžio būtų apšildyti. Tai manau, kad visi žmonės turėtų labai atsakingai įvertinti atliekų naudą, pirmiausia, išrūšiuotų atliekų naudą. Nes tik iš išrūšiuotų atliekų mes galime pagaminti produktą. Vis daugiau ūkininkų, daržininkų, sodininkų užsuka į šias aikšteles įsigyti komposto. Natūrali trąša tokia patraukli, kad susidaro eilės ir pavasarį komposto net pradeda stikti. Mes savo kompostą vadiname šokoladu mūsų žemėj. Jis atrodo labai skaniai, jei pamačius iš tiesų, norisi paragauti. Anksčiau tam buvo naudojamos tik žaliosios atliekos, o prieš 3 metus pradėjus atskirai rinkti maisto atliekas, kompostas gaminamas ir iš jų. Bet tai nereiškia, kad mes suvertėm į krūvą tas maisto atliekas jau ar tas žaliasis išimtas iš biologinio apdorojimo įrenginių ir jau ten jau tas kompostas. Ne, tam, kad gautume tą kompostą, kurį mes vadiname šokoladu mūsų žemėj, tos atliekos praeina tam tikrą procesą ir tos atliekos yra išsijojamos, atmetamos net smulkiausios priemaišos, nes vienas mažas stiklainiukas užteršė kalną kompostą. Labai svarbu, kad žmonės iš tiesų nemestų tokių dalykų ir išrūšiuotų, ir tada tas kompostas būna labai vertingas ir labai švarus, dėl to, kad mes jį dar labai labai švariai išsijojam. Ir kol kas Alytaus rajonas yra vienintelis šalyje, ramiai laukiantis ES direktyvos, numatančios, kad ne vėliau kaip nuo 2024 metų pradžios visos maisto atliekos turi būti renkamos atskirai įsigaliojimo. Mes pradėjome atskirai rinkti maisto atliekas, tai susidūrėm ne vieną kartą su tokiu požiūriu ir atsakymu. Aš viską suvalgau, maisto atliekų neturiu, atskirai surinktos maisto atliekos mirdės. Ir 3 šiukšliadėžės ar 4 šiukšliadėžės netelpa mano virtuvėje. Patirtis rodo, viskas telpa. Ir šiukšliadėžės telpa, ir atliekos išrūšiuotos nesmirda, nes ar jūs maistą išmesit į vieną šiukšliadėžę, ar išmesit į kitą šiukšliadėžę, jo kvapas nuo to nesikeičia. Tai Alytaus mieste individualių namų gyventojai jau prieš porą metų maisto atliekas rūšiavo taip statistiškai, kaip tą daro senas rūšiavimo tradicijas turintys vakarų Europos didmiesčių gyventojai. Vietos gyventojų ekologinio sąmoningumo augime didelį vaidmenį vaidina ir jaunosios kartos edukacija. Alytaus regiono atliekų tvarkymo centras vaikus ir jų tėvelius kviečia į užsiėmimus ne tik realybėje, bet ir virtualioje klasėje. Tokia klasė, mano žiniomis, yra vienintelė Lietuvoje. Tai yra vieta, kur animuoti herojai, kipis, bakterija ir mainukas supažindina su visu tuo sudėtingu atliekų tvarkymo procesu. Labas, aš žinai, kad visame Alytaus regione yra apie 20 atliekų rūšiavimo centrų.
Užsidėjus virtualius akinius, matomas visas atliekų tvarkymo procesas. Pabaigoje užduodami klausimai ir reikia sudalyvauti viktorinoje. Atlieka plytą, ar ne, tai prie statybinio konteinerio. Iš tiesų mes esam pastebėję, kad suaugę žmonės tikrai nemažiau negu vaikai užsižaidžia šitoje klasėje, įsijaučia. Ir mes to labai džiaugiamės, nes apsilankymas šioje klasėje, apsilankymas pakartotinio daiktų naudojimo padalinyje tiko tiks, rodo, kad žmogui rūpi, kaip jis elgiasi su atliekomis, ką tos atliekos reiškia mūsų gyvenime, o iš tiesų be atliekų mes ne vienas dėja negyvename, mes jas gaminame ir mes turime sukurti sistemą, kaip tas atliekas sutvarkyti ir įdėti pastangų, kad ta sistema funkcionuotų sėkmingai. Sveiki sugrįžę po reklamos. Čia laida Švarūs miestai, Švari Lietuva ir mes toliau keliaujame po Alytaus rajoną. Dabar laidos vedėja Justė Zinkevičiūtė ir Alytaus rajono meras Algirdas Vrubliauskas vaikšto po Butrimonių miestelio centrą ir kalbasi, kaip pavyko pasiekti tai, kad ir regiono miestuose, miesteliuose ir kaimeliuose įgyvendinta tiek tvarumo iniciatyvų. Va, matom. Ir viena pagrindinių temų, ypač šių dienų kontekste, tai atsinaujinantis energijos šaltiniai ir energetinė nepriklausomybė. Kaip pasakoja meras, Alytaus rajonas daug investavo ir toliau dirba, kad kitais metais jau ne vienas kaminas nerūktų kūrenamas anglimi, tik biokuru. Taip pat šildymas vyktų siurbliais oras vanduo, kuriems elektros energija gaminama iš atsinaujinančių energijos šaltinių. Alytaus rajonas aktyviai taiko atsinaujinančius energijos šaltinius, tai papasakokite apie juos plačiau. Dėl to, kad apsimoka, man atrodo, brangsta, elektra brangsta, šiluma brangsta ir ne tik žmonėms, bet ir savivaldybės visai sistemai. Tai dėl to tą mes darom ir aktyviai tą darom. Fotovoltinis elektrinės statom ant stogų, praktiškai visos gimnazijos, visos didesnės bendruomenės, seniūnijų administraciniai pastatai, visi jau pasipuošė jėgainių sekcijom tokiom, kur gaminame elektros energiją. Na, o taip pat vėlgi, pasinaudodami visokiom paramom, mes tą fotovoltinę energiją, elektros energiją paverčiam šiluminę energiją. Taigi statom šilumos siurblius, kurie taip pat paminėtuose Pivašiūnai, va čia Butrimonys randatės ir Simne, visur, praktiškai visur mes einam prie to, dabar turim beros apie 15 ir dabar dar apie 10, nu, visi pastatai, viešiai pastatai bus pakeisti atsinaujinančiais šaltiniais, tai yra ir pigiai, ir jauki, ir šiltai, ir svarbiausia švariai bus šildomi ir apšviečiami. O kiek per visą Alytaus rajoną jau yra saulės elektrinių, kiek planuojate? Dabar turim apie 15 saulės elektrinių ir dar žadam plėsti. Praktiškai visos dabar reikėtų suskaičiuoti, bet virš 20 bus jų metų pabaigai. Ir vis tas procesas nesibaigiantis. Na, daugiausia dedam ant stogo, bet yra kartais bėda, na, kad ekspertai patikrina ir tas stogas nėra labai tvirtas. Nu, tai tada nuleidžiam ant žemės. Ir gyventojai labai masiškai statusi tas jėgainis. Kažkada skaitydavau, kad atsiperka 7-8 metai, o dabar iš tiesų gali atsipirkti ir per 4 metus. Nu, taip pat, aišku, ir biokuro katilinės, kur jau ne elektra, tai bent jau biokuras tikrai akmens anglis nuo kitų metų tikrai niekur neturėtų būti naudojama, ne tik viešuose pastatuose, bet ir pas gyventojus kreipiamės ir gyventojai tą supranta, ne tik Vilniaus miestas, sakot, jau jie ten kažkokių imasi represijų, bet ir pas mūsų žmonės, taip sakant, įtikinėjimų būdu. Vienas dalykas akmens anglis brangi, kitas dalykas daugiausia rusiška akmens anglis, tai iš okupantų tikrai, taip sakant, mes turime pilietiškumą tam tikrą parodyti. Taigi aš džiaugiuosi, kad ir kultūra, ir švietimas, ir administracija, visi jau galėsim ir jau daugumą neteršiam ir pigiai šildomės. Kalbant
kalbant apie energetiką, kaip žinia, geriausiai šildymo sąskaitas mažina pastatų renovacija. Būtent todėl dabar Justė kartu su įmonės Simno komunalininkas direktoriaus pavaduotoju Ernestu Šimansku lankosi viename iš Simno pasididžiavimų. Pavasario gatvės būtų kvartale, kuriame daugiabučių gyventojai labai džiaugiasi pasirinkę renovacijos kelią. Simne yra 28 daugiabučių namai, šiuo metu renovuotų yra 11. Pirmas daugiabutis renovuotas šiame pavasario gatvės kvartale 2013 metais. Paskutinė renovacija baigta šiais metais, pridavimas buvo. O kokią naudą turi Simno gyventojai? Didžiausia nauda, tai žinoma, sumažėjusi sąskaita su šildymą. Ir kaip matote, pasikeitęs namo fasadas, apšildintos sienos, pamatas bei stogas. O kiek užtrunka namo renovacijos procesas? Ciniškai užtrunka apie 24 mėnesius. Aišku, būna visokių kliučių dėl projektų parengimo bei derinimo. Yra ganėtinai sunku įtikinti žmonės renovuotis, sunku įrodyti renovacijos naudą. Bet kaip minėjau, jau po pirmų sąskaitų šildymą jie supranta, kad buvo verta renovuotis. O pats procesas tai būtų pirmas, kas prasideda nuo žmonių sutikimų, nuo investicinio plano rengimo. Toliau vyksta pirkimo procedūros techninio projekto rengimui, na ir ieškomi rangovai, kurie atliks visus renovacijos darbus. O koks yra Alytaus rajono savivaldybės indėlis į visą infrastruktūrą? Alytaus rajono savivaldybė gyventojams, kurie renovuojasi daugiabučius namus, tai padeda įsirengti vandens tiekimo ir nuotekų šalinimo sistemas, įrengia poilsio aikšteles bei sporto aikšteles. Būtent Simne 2021 metais Alytaus rajono savivaldybės lėšomis įrengtas visas pavasario gatvės kvartalas, tai atnaujinti vandens tiekimo ir nuotekų šalinimo tinklai, paklotos naujos šiluminės trasos, įrengta mažoji architektūra, atsirado naujos vaikų žaidimo aikštelės, daug erdvesnės automobilių stovėjimo aikštelės. Na, o dabar atsisveikiname su Alytaus rajonu, į kurį pažadame dar tikrai sugrįžti ir skubame į sostinę Vilnių, kur apsilankysime bendrovėje Buga. Jie yra pakuočių atliekų tvarkymo organizacijos Gamtos ateitis, kuri koordinuoja Lietuvos gamintojų ir importuotojų pakuočių atliekų tvarkymą klientai. Čia gaminami gurmaniški Bugas padažai, kurie yra be dirbtinių dažiklių, skonio ar kvapo stipriklių, jų sudėtyje nėra glitimo, genetiškai modifikuotų produktų ir laktozės. Pavyzdžiui, imant garsiųjų prekės ženklų gaminius, dažnai matome krūvą sudedamųjų dalių. Tai yra, nevardinsiu, bet tai gali būti 10, gali būti 15 ingredientų. Kodėl taip yra daroma? Dėl to, kad norima padaryti kuo žemesnę kainą ir kad kuo geriau atitiktų pirkėjo lūkesčius. Skonis, kvapas, spalva. Ir nėra kalbos apie natūralumą, tai yra paprasčiausiai gaminys, kuris turėtų patikti vartotojai. Bet jeigu mes kalbame apie natūralius dalykus, tai natūralus kainuoja visuomet N kartų brangiau negu dirbtiniai, kalbėkime apie. Mes nuėjome to keliu, kad nebandėme taupyti ant žaliavų, o gaminame padažus, ir jeigu pažiūrėti etiketę, tai yra padažai, kuriuose pagrindiniai ingredientai, pavyzdžiui, yra viso labo 3. Mūsų pirmieji gaminiai bruknių ir spanguolių padažai. Šie padažai ypatingi tuo, kad juose nėra visai vandens. Tai reiškia, kad kokybė yra pati aukščiausia. Yra uogos, cukrus, paprikos. Ir žmonėm patinka aiškus produktai be gausybės sudėdamųjų dalių, o paėmęs produktą į rankas, žinai, kas tai yra, o ne kas kuo pakeista ir ką tu įsivaizduoji valgai, o tai yra visiškai ne tai. Bugas padažai parduodami ne tik Lietuvoje, bet ir Vokietijoje, Suomijoje, Čekijoje, Baltijos šalyse, Lenkijoje ir net Jungtiniuose Arabų Emiratuose. Nuolat galvojame apie savo vartotojus, klausomės nuomonių ir pateiksiu pavyzdį. Turėjome saldžią rūgštį padažą, kuris yra aštrokas, jis turi būti aštrokas. Bet žmonės skundėsi, kad negali vaikam pasiūlyti, negali, ne visos moterys mėgsta aštriai. Ir sukūrėme ganėtiną originalų padažą, kurių rinkoje apskritai nelabai yra. Tai yra saldžiarūgštis padažas visai neaštrus, be aitriųjų paprikų. Ir ganėtinai per trumpą laiką jisai tampa
populiarus, žmonės jį pradeda skirti, pažinti ir mes tuo džiaugiamės, dėl to, kad visada smagu išleisti, pagaminti reikalingą gaminį. Bugas padažai yra skirtingose pakuotėse. Vienos didesnio tūrio skirtos restoranams ir kavinėms, kitos mažesnio tūrio skirtos namų vartotojams. Ir jiems stiklinė pakuotė pasirinkta neatsitiktinai. Juk stiklas tai medžiaga, kuri nereaguoja su kitais produktais. Nė viena stiklo molekulė, ne taip kaip plastike, nepatenka į maisto produktus. Dėl šių savybių stiklo tara yra sveikiausia ir ekologiškiausia maisto pakuotė, kuri pasižymi ir puikiomis estetinėmis savybėmis. Pakuotės istorija labai paprasta. Aukštos kokybės gaminių į pigią pakuotę nėra prasmės pakuoti dėl to, kad tai bus sugadintas produktas, tai bus pigus produktas. O mes vis tik tai norime, kad tai atrodytų solidžiai, kad žmonės atkreiptų dėmesį į mūsų gaminį. Dėl to mes nuo pat pradžių gaminame stikle ir šiai dienai tai tęsime. Na, o mes tik primename, kad pasirinkus produktą stiklinėje pakuotėje ir jį suvartojus, nepamirškite pakuotės išvalyti nuo maisto likučių, kad neužterštų kitų pakuočių, ir įmesti į stiklo konteinerį. Stiklas gali būti perdirbtas neribotą kiekį kartų. Na, o jeigu jums kada pritrūks informacijos, kaip rūšiuoti, galbūt nesate tikri, į kurį konteinerį reikia mesti vieną ar kitą pakuotę. Visus atsakymus rasite pakuočių tvarkymo organizacijos Gamtos ateitis puslapyje. Laida Švarus miestai, švari Lietuva dėkoja jums už jūsų dėmesį. Pasimatykime kitą šeštadienį per Lietuvos ryto televiziją. Sibet – lošimo automatai. Sibet – lažybos. Sibet – ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Su Itakan pasaulis gražus.